Reikia nustatyti posūkio kampų didumus. Štai kampas alfa, štai kampas beta. Mes sukame šitą kryptim, todėl abu šie kampai bus teigiami. Tai dabar pagalvokim, alfa. Alfa nustatyti labai lengva, nes mes žinome šito taško abscisę minus 0,5. O pagal apibrėžimą kosinus alfa yra minus 0,5. Galime tiesiog skaičiuotuvu suskaičiuoti ark kosinus minus 0,5 ir gausiu 120 laipsnių. Kiek sunkiau nustatyti kampo beta didumą. Šitas kampas teigiamas irgi bet kokio gys didumo. Jeigu pažvelgsi į brėžinį atidžiai, mes matom, kad čia yra simetrija, reiškia, štai šitas kampelis, jo didumas bus lygiai tokios pats kaip alfa. Didumas tai 120 laipsnių. Jeigu mes kalbėtumėm apie posūkio kampą šitą, tai būtų minus 120 laipsnių, bet pačio kampo didumas yra 120 laipsnių. Tai norint sužinot kampą beta, iš viso pilnutinio kampo, iš 360 mes atimsim 120 ir sužinosim kampą beta. Beta bus lygus iš 360 laipsnių atimti 120 laipsnių ir gaunu 240 laipsnių. Įrašau atsakymus ir baigta.